Ok, tai labas visiems, kas žiūri, Evgenijus tu ateis. Penktadienis pas mūsų ofise jau gana mažai žmonių. Povaliai judam į savaitgalį. Ką noriu pasakyti visiems, kurie pirmą kartą žiūri mus, kurie mus stebi, tai jūs žiūrite Evgenijus Šerniš Facebook'o gyvą transliaciją. Arba tie, kas, tiem, kuriems kitiems įrašinėt video, tai mūsų viena iš tokių naujų projektų, kada kiekvieną dieną stengiamės jums pateikti kažką naujo, papasakoti, kaip pas mus sekasi ir kas pas mus vyksta. Taigi, spalio 3 startuoja jau 9 iš mokyklos kursas. Daugiau informacijos galite rasti www.išmokykla.lt, tiesiog taip ir parašot, lietuvių kalba iš mokykla ar šveplai.išmokykla.lt. Tenais rasit vieną iš pagrindinių Evgenijaus Šerniš projektų, taip pačią iš mokyklą, tuos pačius mokymus internetu. Jie nevyksta taip, kad įsivaizduokit, kad atvažiuojame į kažkokią klasę, ten kalbam, darom. Ne, viskas vyksta internetu. Jūs dabar mus žiūrite internetu per savo telefoną. Tai kodėl jums reikia važiuoti į kažkokį seminarą, kažkur kitam Lietuvos gale ir ten sėdėti? Pagalvokit, kiek jūs laiko sutaupo tiesiog prisijungdami per kompiuterį, per mobilų telefoną ar planšetį. Tai štai daugiau informacijos rasite iš mokyklos tinklalapyje, taip pat ir visų 3 mėnesių mokymų programą, modulius. Viskas nuo A iki Z, viskas gražiai, kompaktiškai ten sudėliota. Ir visi, kas prisijungia dabar iki 31 rugpjūčio, iš mokyklą gali įsigyti už super išskirtinę kainą. Tai vietoj to, kad sumokėtumėt 750, jūs sumokat 349. Sutaupot pinigų. Ir žinoma, šiandien tik tai paskelbim visi, kurie ateina į tą pačią naują mokyklos klasę. Kur čia palaukit, parodysiu. Visi, kurie prisijungia, tai gauna Evgenijaus Šerniš knygą. Aš padariau tai, 2015 berods, jinai buvo Lietuvos skaitomiausių knygų savigdos tema top 10. Šią knygą turim išverstą ir į 4 kalbas, tai ta pati lietuvių, turim rusų, turim anglų kalbą, taip pat turim ir vokiečių kalbą. Jeigu jau esat skaitę šitą knygą, pakomentuokit, parašykit savo komentarą, kaip jums ta knyga, ar jums patiko, ar norėtumėt daugiau tokių knygų iš pačio Evgenijaus? Kokia tema? Kas jums būtų aktualu? Galbūt jūs esat filologas. Filologas, kuriam patiko ši knyga ir kalbat kažkokią kitą kalbą, ne tik anglų, galbūt ispanų, nežinau, danų, norvegų. Parašykit čia apačioj, parašykit į info@jcernis.lt, kad labas, skaičiau knygą, turiu idėjų, turiu minčių, kaip būtų galima padaryti tą pačią norvegų ir kažkokią kitą kalbą, mes tikrai linkę, mes tikrai norim augti, norim plėstis, galimybių taip pat ir užsidirbti, mes nesam kažkokį, žinot, kad tik pinigai, mes tuo dalyku su visais dalinomės ir tikrai esam atveri visiems pasiūlymus. Plus, jeigu jūs dirbat su eBay'um, jeigu dirbat su Amazon'e, labas Evgenijau, jeigu dirbat su šitais dalykais, eBay'us, Amazon'e ar su kažkokiom kitom internetiniais aukcionais, iTunes'u galų gale, ar Apple šitais Android'o sistemą, žinot, Google Market, Google Play, tai yra, rašykit mum, mes tikrai turim idėjų, mes norim ir pereiti ir į apsų lygį, tai tu prasme sukurti. Nenorime, pereisim. Pereisim ir į apsų lygį, tad jeigu jūs esat programuotojai, jeigu jūs kažką turi bendro su apsais, iš karto rašykit į info@jocernis.lt arba tiesiog pakomentuokite, aš jums tą atrašysiu iš karto pasibaigus transliaciją. O kodėl mes pradėjom šią transliaciją, Evgenijau? Įsijauti, ne? Įsijauti. Labas visiems, šiandien penktadienis, gražus oras, tikiuosi nesidėsit namie, nuveiksit kažko gero, naudingo, nes prastesni orai ne už kalnų. Ir, kodėl mes šiandien susirinkom? Mes norim pareklamuoti, papasakoti
Padarysiu, ką senai jau dariau iš tikrųjų, padarysiu turbo webinarą skirtą visiems žmonėm, kurie supranta, kad mokymasis, lavinimas savęs, žinios, iš tikrųjų tas variklis, tas instrumentas, kuris padeda pasiekti savo tikslų. Bet kokių tikslų? Gerų santykių, sveikatos, finansų, realizacijos, bet kas. Žinios. Be abejo, turbūt mūsų dabar nežiūri tas, kuris mano, kad oi, nu aš žinosiu daug, bet man tai nepadės, reikia dirbti ir taip toliau. Ir šios klausimus šį sekmadienį, 7 vakaro, jums nereikės niekur važiuoti, niekur eiti. Prisijungsite tiesiai iš telefono, iš planšetės, iPad'o, iPhone'o, kad tik norite, iš namų, iš automobilio, iš lėktuvo, iš kur norite, kur yra internetas. Tai ir galėsite stebėti dviejų dalių webinarą, kuris vyks 2 kartus po 45 minutės. Ir jo metu aš atsakysiu į tos daugelis užduodamų klausimų, gyvenimiškų klausimų. Parodyk man webinaro. Ar egzistuoja mėgiamas darbas, pavyzdžiui? Daug yra visokių tokių. Aš išsamei papasakosiu, kas tai yra, papasakosiu apie tarakonus, papasakosiu iš tikrųjų, kas tai yra, kaip tai pasiekti. Toliau, ar vaikai gali būti gyvenimo tikslas, kasgi yra šeima. Vaikai taip parašyti labai kontroversiškai, kad užkabintų žmonės, nes mes iš tikrųjų dievinam savo vaikus, dėl jų pergyvenam, bet kartais elgiamės visiškai nelogiškai ir nedekvačiai. Toliau, kaip įsigyti tai, ko negali sau leisti, bet labai norisi. Kas gera instrumentai, ar tik tai viską nulime pinigai. Toliau, ar gali žmogus neturėti problemų? Irgi šiek tiek plačiau, ne tai, kad problemos. Kas yra problemos? Ar tai, kas mes manome, kad yra problemos, ar tai yra problemos? Galbūt problemos yra tai, kas mes manome, yra džiaugsmas ir gėris. Pavyzdžiui, gerti šnapsą kiekvieną penktadienį. Kokia čia problema? Čia skanu, o čia problema. Suprantat, va čia reikia irgi padiskutuosiu tą klausimą. Jūs patirsite kažkokių tai suvokimų, įsileisite tą naują informaciją, kitokį kampą, gilį į save ir galbūt jūsų gyvenimas irgi įgaus kitokį pagreitį. Taip pat, ar egzistuoja finansinės garantijos ir pasyvios pajamos, kas tai yra, su kuo valgoma ir kas tai darome. Ar tai yra įmanoma, galbūt yra iliuzijų, galbūt yra neteisingi suvokimai. Ir mes siekime neegzistuojančių dalykų. Nes žmonija, ir jūs matėte mano nesenai rašytą video, kas yra adekvatus žmogus. Tai vat aš vis susitariu, nes vis daugiau žmonių paliečiam, beveik 100 000 mūsų stebi, rašo, gauna mūsų laiškus, mokymus, mes augam, nes įrašėm sustoti. Gražink atgal. Ir todėl aš stengiuosi sukoreguoti jūs, jeigu jūs to norėsite. Toliau, be abejo, aš atsakysiu visus jūsų užduodamus klausimus. Taip pat webinaro metu bus čatas, kuriame jūs galėsite parašyti klausimą, kuo jis bus išsamesnis. Aš gyvenu Alytuje, man 40, aš turiu 2 vaikus, važinėju su troleibusu, uždirbu 500 eurų. Ką man daryti, nes aš noriu to ir to. Jeigu jūs tokius klausimus atsiųsit, aš galėsiu labai aiškiai pasakyti, nuo ko pradėti. Vektorių, kryptį nurodyti. Jeigu sakysite, aš noriu daugiau pinigų, ką tai reiškia? Visi nori. Bet tai čia ką tai reiškia? Nėra nuo ko atsispirti, reikia žinoti. Todėl čia kaip rinkite taip, kad mes esame tam tikrose klasėse. 3, 5, 7. Ateinat pas repetitorių ir sakot, man reikia mano vaiką mokinti. Tai kurioje klasėje? Koks skirtumas? Jūs gi repetitorius. Tai 3, 5, 10, aš galbūt ne visų klasių esu repetitorius, mokytojas. Todėl, ko aš semiau, užduosite klausimą, to jis semesnį atsakymą gausite. Su konkrečiais metodais, kaip tai pasiekti. Bus sudėtinga, bet jeigu pabandysi, tai pavyks. Aš tai žinau, aš dirbu su žmonėmis nuolatos kiekvieną dieną. Konsultuoju pusę pasaulio, beveik 40 šalių mokinasi žmonės, dabar ruošiam 2rą kursą. Ta 9 kursą, vėlgi iš mokyklos, plus pas mus yra kursas iš mokyklos, tai irgi visi šie projektai irgi taip pat mano sukurti, dėka nustabių žmonių, tai yra mityba, dabar grožio klasė. Kitais metais turiu irgi projektą, padarysime startupą, tai yra verslo pradžios klasė, irgi bus bazinis ir ten metinis, kad jūs galėtumėt aiškiai tiksliai sukurti savo verslą. To turbūt pirmą kartą pasakiau viešai. Jo, šiai. Tai va, tai kas... Dabar reikės daryti. Jo, reikės daryti. Nu, pasižadėjai, reiškia, reikia daryti. Nieko nėra blogo. Taigi, laukiu jūsų komentarų, laukiu jūsų klausimų. Turite dabar 2 dienas, pamastykite, ką jūs norite iš tikrųjų gyvenime spręsti. Kas suformuluota, aišku, tikslų klausimą. Kas yra iš mokykla, kas yra moduliai, mes modelius. Gerai, Virginijus, tai mes, ne mes mokyklas, mes modelius. Visus. Taip pat, kas yra iš mokykla, kas pagrindinis projektas. Taip pat įdėk nuorodą apie webinarą.
įdėkiu nuorodą į mūsų produktus, pavyzdžiui, Jaycee Shop'ą, gal kažkas iš jūsų norės kažką pabandyti šiek tiek manęs prieš ateidamas iš mokyklą. Taip pat žinote, kad dabar yra geros kainos garantija, tai yra mokykla brangsta, jie artėjim. Nelaukite kito kurso, kas ten žino, gal jie nebus, o gal bus brangus. Brangesnis, tai todėl irgi Jaycee Shop'o galite pabandyti įsigyti kažkokią tai mažiuką produktuką, kažkokią tai seminarą, paskatą ar tą pačią knygą. Jeigu nesugebėjot surasti, kur galime gauti nemokamai, gal įsigykite, atsiųsime tikrą knygą paštu, galėsit pačiupinėti, galėsit daug pasiskaityti artimiesiems. Ir manau viskas. Nes savaitgalis, jau manau, kad daug kas važiuoja namo, gal jau grįžo namo. Taigi, gero savaitgalio, palinkėk tu irgi. Gerai, įdėjau, ką tik sudėjau visas nuorodas, tai ką, geriau, kaip sakai, gero savaitgalio visiems, laukim jūsų šį sekmadienį, 19 valandą Lietuvos laiku, jeigu kas žiūrit. Įdėjau ką tik tais nuorodą, užsiregistruojat, jums ateina po registracijos, jeigu sėkminga registracija, jums ateina e-mailas, kuris patvirtina, kad jūs sėkmingai užsiregistruojat. Jeigu negavo to e-mailo, rašykit info@išmokykla.lt ar info@jočernys.lt. Ir mes jums atsiūsim, pakartosim, pažiūrėsim, kas ten atsitiko. Ir ką, susitiksim sekmadienį, kaip minėjau, 19 valandą, pasiruoškit klausimų, konkrečių, kaip jie gėlėsime. Labai labas. Jo, gero savaitgalio ir iki. Jo, iki visiems. Taks, gerai.